Labadiena, mėly bibliotekos skaitytojai. Šiandieną pakviesiu visus detektyvų mylėtojus. Jums pristatysiu šiandieną tris naujas knygas. Krisas Karteris, egzekutorius. Vienoje Los Andželo bažnyčioje prie altoriaus laiptų randamas kruvinas kunigo kūnas. Teismo medicinos ekspertų komanda ant jo krūtinės aptinka krauju užrašytą trejetą. Iš pradžių detektyvui Robertui Hunteriui pasirodė, kad tai ritualinė žmogžudystė, bet kai vėliau atsirado daugiau lavonų, teko pakeisti nuomonę. Visi tie žmonės buvo nukankinti nusikaltelio, puikiai žinojusio, ko aukos savo gyvenime labiausiai bijojo. Taigi visos mirė patyrusios žodžiais nenusakomą košmarą. Robertas Hunteris leidžiasi medžioti itin žiauraus ir gudraus žudiko, ko gero gebančio skaityti žmogaus mintis. Nusikaltelio, kuris viską išmano apie kiekvieno giliausiai slepiamą jausmą – baimę. Italų kilmės rašytojas Krisas Karteris gimė Brazilijoje, o Mičigano universitete studijavo psichologiją ir nusikalstamą elgesį. Kaip Mičigano valstijos apygardos prokuroro kriminalinės psichologijos komandos narys, jis apklausė ir tyrinėjo daugybę nusikaltelių, įskaitant ir serijinius žudikus. Tai jau antrasis rašytojo detektyvinis romanas išverstas į lietuvių kalbą. Pirmasis – Krucifiksas, kuris buvo išleistas 2019 metais ir jį taipogi įsigijo mūsų biblioteka. Niekada neprasitark. Dar vienas intriguojantis, neginčiamos trilerių karalienės Lisos Garner romanas, vienas iš tų detektyvų, kurių skaitytojai nepamirš dar ilgas savaitės po to, kai užvers paskutinį puslapį. Viena sėkmingiausių bestselerių rašytoja Lisa Garner grįžta su nenuspėjamu trileriu, kuriame gerbėjų pamėgtos Didi Warren ir Flora Dane imasi naujos bylos, prasidedančios kraupią žmogžudystę ir slepiančios daug niurių paslapčių. Vyras nušaunamas trimis šūviais savo namų darbo kambaryje, į jo kompiuterį paleista 12 šūvių. Atvažiavę policininkai aptinka nėščią žmoną su ginklu rankose. Į nusikaltimo vietą atvykusi Didi Warren atpažįsta moterį Eva Carter iš bylos, tirtos prieš daugelį metų. Evos tėvas žuvo nuo neatsargiai paleistos kulkos, bet policija nustatė, jog tai buvo nelaimingas atsitikimas. Vis dėlto dvi atsitiktinės žmogžudystės netrodo sutapimas. Flora Dane išgirsta apie Konrado Karterio nužudimą per televiziją ir išsyk atpažįsta jo veidą. Ji prisimena vakarą iš to laiko, kai buvo auka įkaitė, o jos pagrobėjas pažinojo šį vyrą. Didi su Flora netrukus sužinos, kad šioje byloje velniškai sunku nustatyti tiesą. Kasdamosi pro pusiau tiesų ir begėdiškų melagysčių sluoksnių, jos spėlioja, kiek paslapčių gali saugoti viena šeima. Šis romanas nebejotinai yra vienas iš ambicingiausių ir sudėtingiausių Lisos Garner sukurtų istorijų. Tai sukrenčianti jausmų kelionė, pasižyminti ne akimirkai, nelėtėjančių tempų ir įtampą. Tai jau dešimtasis romanas lietuvių kalba. Ko gero skaitėte jos ir ankstesnės knygas, Kita dukra, Sugauk mane, Peržink ribą, Prakaikšties liepsnuose, Nieko nebijok, Surask ją, Tobulas vyras, Ieškokite manęs, Trečioji auka. Ir dar viena knyga, kurią norėčiau šiandieną pristatyti – Rudens skerdikas. Kopenhagoje siaučiant
serijinis žudikas. Vieną po kitos jis kankina ir žiauriai žudo moteris, jų mirties vietoje palikdamas vizitinę kortelę. Iš dviejų kaštonų ir kelių degtukų padaryta žmogeliuko figūrėlė. Tirdami prie pirmosios aukos prikabintą kaštonų žmogeliuką, kriminalistai aptinka tariamai prieš metus pagrobtos ir į gabalus sukapotos 12-metės Kristinės socialinių reikalų ministrės Rosos Harping dukros pirštų antspaudus. Ar tai tik nelemtas sutapimas? Bylos imasi detektyvai Tulin ir Hesas. Norėdami rasti žudiką, jie privalo peržengti visus savo skirtumus. Tik vienas kitų tikintis pareigūnai pajėgs sučiupti kaštonų žmogeliuko pramintą skerdiką. O jo žaidimas toli gražu dar nėra pabaigtas. Jau pirmąją savo knygą Sorenas Sveistrupas įsitvirtina kaip tarp geriausių skandinavų trilerių ir detektyvų kūrėjų. Jis tikrai patiks Jo Nesbo ir Larso Keplerio gerbėjams. Ačiū Jums labai uždėmesi. Šiandieną tiek. Viso geriausio.